naujausia iš naujienų. Ne pati didžiausia, bet naujausia. T26 kulkosvaidininko liukas. Puikiam komplekte. Tokio stovio dar nesu matęs. Pats geriausias variantas, koks pasitaikė. Aišku, va čia aš turėjau tų tokių išardytų, be spiruoklės, visokių variantų atsarginių, bet dabar pavyko iš Rygos Barbarosos parsivežti prieš kelias dienas tokiam nerealiam stovi. Tai dėka to sutaupiau daug laiko, nes nėra baisiau, kai yra detalės degusios, kai plienas yra degęs, jisai ne tik deformuotas būna, bet ir netgi susitraukęs. Tai žodžiu, daug problemų kaitinimo, lyginimo, pjaustymo. Todėl ypatingai džiaugiuosi tokiu variantu. А ты сам нашел его? Не, мы это прикупили. А, прикупили? Да. А из какого примерно района? Ты знаешь, там, где они должны быть, это в сторону, если ты понимаешь, где Латвия, это в сторону, если ты едешь... Знаю. Налево, ну, в сторону право, там, а налево, вот там как раз и мы, понимаешь, мы забыли спросить у него, где он живет, где, как вообще, да, как-то там, как, знаешь, как ступор. И, блин, и мы слышали, что там дома лежит от этого, да. Интересно. Но я думаю, что там, потому что там русские вот на этих там наскок делали. Да. Ну, сегодня, да, что нашел? Нет. Montuosis. Čia vieta jau jam paruošta. Brėžiny atrodo va šitaip. Pilna komplektacija bokštelio. Liukas parvažiavęs. Kuo toliau, to įdomiau. Šiandien dar apie vieną eksponatą norėjau trumpai. Pasirodo, šitas ratas iš Varėnos, kur mes parvežėm, iškasėm ten girioj. Tai amerikoniško karinio transporto lėktuvo Dakota ratas. Radau Vilniuje ekspertą aviacijos antro pasaulinio, kuris vat pamatęs iš karto nustatė be abejonių. O visi kiti aviatoriai kažkur dingo. Tai va, labai įdomus variantas iš gimtinės. Ačiū už atsakymą.